Šiandien turėsime labai įdomią temą ir tai yra apie Rusijos problemas. Man iš tikrųjų labai patinka pasakoti apie Rusijos problemas ir šiandien specifiškai paliesime Rusijos oro gynybos problemas ir pradėsime nuo tokių tradicinių ir praktiškai visiems žinomų dalykų ir pereisime iki tokių desertinių faktų, kur bus brolyti, kaip jiems blogai. Tai ilgai nesiplečiant su įžanga, pirma Rusijos ir didžiausia praktiškai problema tai ir yra Rusijos dydis. Rusija tiesiog neturi tiek oro gynybos sistemų, kad galėtų apginti savo visą teritoriją. Teoriškai gal ir kažkurio metu pagal visą planavimą jie plius minus turėjo tos pajėgumus, bet pasikeitus karui ir atsiradus dronam ir atsiradus dideliems spiečiams dronų, tai tiesiog tapo neįmanoma ir šiai dienai Rusijai tenka teikti prioritėtus, ką jie gali arba nori ginti. Kol tų dronų dar nebuvo karo pradžioje, tai Rusai galėjo savo visas oro gynybos sistemas statyti arčiau Ukrainos. Ir tai gavosi kaip ir tokia pirma gynybinė linija. Ir kadangi Ukraina pati dar neturėjo tolimojo nuotolio daug ginklų, tai ir tie smūgiai Rusijos gilumą toli neišeidavo, nes tiesiog veikdavo ta pirminė gynybinė linija, kuri būdavo arčiau Ukrainos sienos. Kai atsirado dronai ir kai jų atsirado daugybė, ukrainiečiai pradėjo galėti tiesiog apkrauti didelėmis atakomis Rusijos gynybos sistemas taip smarkiai, kad jie tiesiog nebespėja perimti tiek taikinių ir tas sistemas po truputį ukrainiečiai išdaužė, nes kiekviena sistema veikia geriau, jeigu jin turi ilgesnį laiko tarpą pasiruošti gynybai ir jeigu tas skrydis atakuojančio objekto yra ilgesnis ir nuotoliu ir laiku. Tai kadangi tos sistemos buvo prie pat, o ukrainiečiai siunčia daug dronų, tai tas sisteminis, nuolatinis ilgas Ukrainos darbas prarėtino rusų oro gynybą tiek okupuotose teritorijose, tiek Kryme, tiek aplinkinėse Rusijos regionuose visuose, kurie yra šalia Ukrainos sienos. Tai čia yra didžiausia Rusijos bėda, kad jie yra dabar okupuotose teritorijose, kaip ir paminėjau, yra gynyba ant tiek išrėtinta, kad Ukrainos vidutinio nuotolio dronai gali labai smarkiai veikti ir jie veikia ir labai trikdo Rusijos logistiką. Krymas, kadangi yra prioritėtinis objektas Rusijos, tapo visiškų oro gynybos sistemų, pavadinsi taip, valgykla. Ta prasme, kiek ten rusai betemptų visko, ten viskas eina kaip į kiaurą kibirą, kaip į šulinį, ta prasme. Aišku, kažkiek ten viskas pastovi, bet tai yra tas momentas, kaip sakau, kur laiko tarpas ir atstumas nėra pakankamai didelis, kad rusai galėtų suspėti pasiruošti ir visų pirma, jie tų sistemų nebeturi tiek daug Kryme, o kadangi ukrainiečiai gali didelės drono atakas daryti šiai dienai, tai tos sistemas ten tiesiog susivalgo viena po kitos ir sakau, ten yra tikra valgykla ir tiesiog Rusijos resursų naudojimo pusiasalis. Tai čia yra geras dalykas iš tikrųjų. Ir kiti prioritėtiniai dalykai pačioje Rusijoje jau tiesiog pasidarė karinės bazės, gamyklos karinės paskirties kažkiek labiau ir aišku Maskva ir Sankt Peterburgas. Toliau rusai netgi naftos bazėms ir kompanijoms yra pasakę, kad jūs, ta prasme, pirkite savo sistemas, ginkitės patys, darykitės tinklus, kaip norit, ta prasme, mes čia ne prie ko. Ir lygiai taip pat, kas dabar vyksta su Wildberries, ar skaitant belenkokias kitas kompanijas, aš įsivaizduoju, kurios yra tiesiog nekarinės paskirties,
ir nesvarbus Rusijai objektai ar miestai kaip Maskva ar Sankt Peterburgas, nes realiai tai yra 3 pagrindiniai taškai, tai yra Maskva, Sankt Peterburgas ir Krymas, kurie yra stengiamasi smarkiai saugoti ir pastoviai, visa kita 50-50, nes tiesiog teritorija tokia didelė, kad negalim visko apžiūrėti. Tai va, čia yra pagrindinė Rusijos problema. Tai yra dydis, nes ypatingai dabar, kai Ukraina tolina ir plečia savo visą teritoriją, kurią gali atakuoti, ta prasme, jos atakos dronų atstumai didėja, įskaitant metų gale, jau tikėkime, Ukraina paleis savo pirmas balistinės raketas. Ta prasme, tie atstumai pasidarys tokie dideli, kad viską apžiūrėti Rusijai darosi jau neberealu. Ir tada pradedame tokius įdomesnius niuansus. Rusai iš savo Arkties bazių ir šiaurinių regionų jau atitraukė apie 60% oro gynybos sistemų. Specifiškai S-300 ir S-400, kurios yra skirtos būtent raketom, apsiginti nuo raketų. Ir čia toks įdomus niuansas, nes žvelgiant tarkim į Rusiją ir Ameriką jau nuo šaltojo karo laikų, tai Arktis buvo gan svarbus momentas, tas šiaurinis toks pusrutulis žemės, nes tai tokia buvo artimiausias atstumas tarp Rusijos ir Amerikos. Ir lygiai taip pat kaip dabar Trumpas reikia, kad jam reikalinga Grenlandija, nes reikia apginti Amerikos šiaurę ir Grenlandijoje jis statytų oro gynybos sistemas. Tai lygiai taip pat Rusijai teoriškai Arkties bazės ir visos šiaurinės bazės turėtų būti labai svarbios. Tai va tas momentas, kad jie iš ten atitraukė savo oro gynybos sistemas, parodo, kad vis pirma, rusai tikrai nesiruošia kariauti su NATO, nes čia jau būtų nerealu. Antras dalykas, jau tas faktas, kad vieni ukrainiečiai sugeba labai smarkiai atakuoti Rusiją ir Rusija nebegali apsiginti visur, jau tas faktas vėlgi dar parodo, kad Rusija negalėtų kariauti su NATO. Čia jau nebe tas klausimas kyla, kiek Rusija gali padaryti žalos, bet klausimas, kiek pati Rusija gali apsiginti. Ir va tas, jeigu netgi kalbant apie kažkokią hibridinę ataką, tai va vėl pasikartosiu iš praeitos temos tą atvejį, kad taip Rusai gali gąsdinti Europą, bet Rusai negali per daug gąsdinti Europos, nes o jeigu Europą atsakės, ta prasme, Rusai neturi tiek gynybos, kad galėtų gintis. Ir va tas visas faktas, kad Rusija žiauriai yra išretinta oro gynyba ir įskaitant jie, jeigu net iš Arkties ir šiaurinių regionų jau atitraukinėja savo pagrindinės oro gynybos sistemas, panaikina dar vieną grėsmę iš Rusijos ir tai yra pastovus grasinimas atominiam bombom. Nes jeigu Rusija pati neturi geros oro gynybos, tai bet kokie grasinimai iš Rusijos virsta dar didesnio blefo, nors atominės panaudojimas iš Rusijos yra ir taip jau toks mistinis dalykas, kur yra labai daug niuansų, kodėl jie to negali padaryti, bet va čia yra toks vienas iš rimtesnių tokių faktorių, kur tiesiog bliukšta visas tas scenarius. Tai va čia labai svarbus momentas, kad Rusija jau iš ten yra priversta atsitraukinėti sistemas. Kitas įdomus faktorius, man asmeniškai, kaip galima vertinti, kad Rusija tikrai turi problemą su oro gynyba ir netgi Maskva gal kartais jaučiasi perkrauta nuo Ukrainos dronų kiekio, yra tas, kad Putinas staiga pradėjo savo kelionę po visą Rusiją. Ir aplanko Sibiro tolimiausius kraštelius, kur gyvenime nėra buvęs, ta prasme. Ir keliauja, jis dabar jaučia tokį,
kaip roko grupės turas būna pasaulinis, tai vat Putinas keliauja po Rusiją dabar. Aplankės visus, pakalbins visus, ta prasme, reikia, nereikia, nes yra vietų, kuris gyvenime nėra buvęs, vėl pakartos. Ir Putinas šiaip šorą nekeliauja. Tai tikėtina, kad jis tiesiog prisibijo Ukrainos oro atakų, nes jos dažnėja, gilėja ir tankėja. Todėl tiesiog jis yra linkęs dabar iškeliauti, pasivažinėti. Ir artėjant rudenį, jeigu netgi prasidės Ukrainos balistinių raketų testavimai gyvai Rusijoje, tai kažkodėl tikiu, kad Putinas dažniau laiko praleis kur nors Uralo kalnų kokiam nors bunkerį savo, o ne Maskvoje ar Valdajaus rezidencijoje. Nes Sočio rezidencija, kaip žinome, jau apleista yra, jau viso gero, pamirškime, ten Putinas nebesilanko, nes tai yra per pavojinga. Valdajus yra labai smarkiai apstatytas oro gynybos sistemam palyginus, netgi fronto kareivėliai skundžiasi. Ir netgi kalbant apie visą tą oro gynybos sistemų atitraukinėjimą, tai jo, net kai kuriuose vietose, okupuotose teritorijose rusai atitraukė savo oro gynybos sistemas į Rusijos gilumą, vat būtent padaryti daugiau gynybos žiedų aplink Maskvą ar tai Sankt Peterburgą ir panašias vietas. Tai reiškia, ta prasme, frontas nebe toks svarbus pasidarė kaip pagrindiniai Rusijos taškai. Tai va čia dar vienas niuansas. Sekantis dalykai darosi bene įdomiausiai jau man asmeniškai. Rusija gynybai nuo raketų, kruizinių raketų, ar tai būtų sparnuotosios raketos, tokių, galim sakyti, ar lėktuvų paleistos raketos, ta prasme, tradicinių raketų, ne balistinių. Naudoja pagrindę S-300 sistemą. Arba S-400, bet S-400 yra retesnė. Ir jin labiau tinka balistiniams raketoms, aišku, ukrainiečiai dabar jų neturi, bet turės ir jos bus reikalingas. Pagrindę naudoja S-300. Tai yra pagrindinė Rusijos gynybos sistema praktiškai ir Ukrainos žvalgyba jau ne kartą pranešė, kad Rusijai kritiškai pradeda stigti būtent S-300 raketų. Ta prasme, ukrainiečiai jau tą pastebėjo. Nes, tikriausiai vis tiek žvalgyba plius minus žino, kur gali stovėti tos oro gynybos sistemas ir jeigu ten kokie nors flamingai laisvai savo praskrenda pro ten, reiškia kažkas negerai ten pas ruskelius. Tai va pagrindinės oro gynybos sistemos raketų trūkumas yra realus Rusijoje. Kitas dalykas, apie ką aš visą laiką galvojau, nuo pat to laiko, kai buvo pradėti naudoti dronai masiškai. Nes ukrainiečiai, ta prasme, nuo dronų, tai turi antidroninės visokias sistemas, dronus perėmėjus, labai plačiai naudoja, ta prasme, pigias sistemas. Ką rusai naudoja, tai didžiulės savo raketo atsargas dar iš sovietinių laikų. Ir tai yra prieš dronus jie dažniausiai naudoja Pancir ir Tor sistemas. Aišku, yra kažkokios elektroninės trikdymo priemonės, bet pagrindė numušinėti yra dvi sistemas. Tai yra Pancir ir Tor vadinasi. Jie tokias mažesnės raketas šaudo, bet tų raketų irgi jie neturi begalės. Ir jie neturi jokių dronų perėmėjų rusai. Tai yra tas faktas, kad įtampa tose sistemose irgi jaučiama. Ir kuo ukrainiečių dronų atakas dažnės ir didės, nes dronų kiekis Ukrainos atakose auga taip pat, tos sistemos pradės jausti taip pat raketų stygį. Ir rusai kažkokių stebuklingų sprendimų kol kas neturi. Nebent kažkaip kiniečiai jiems padėtų susigalvoti irgi dronus perėmėjus, bet tai, ta prasme, irgi netikiu, kad jie gali ant tiek jie kol kas dar net nepradėjo gaminti, o jau kelinti metai eina šitos problemos ir jie kol kas to nedaro, tai aš manau, kad ta problema pas juos paūmės. Ir tada yra didžiausias desertas viso iš to istorijoje iš tikro
S-400 sistema. S-400 sistema yra svarbi numušinėti balistiniam raketom. Aišku, galim ir kitokias raketas, bet jau S-300 rusai išnaudojo dalinai ir dronus atmušinėti. O S-400 raketų, jie neturi tokios didelės, tiek daug sankaupų, kaip turėjo S-300 ir tenai kokių pancyrų ir dar kažkokių tenai. Ir kas įdomiausia, šiai dienai rusai S-400 raketas perdarinėja į puolamąsias balistinės raketas. Tai yra, jie aukoja savo ateities oro gynybos atsargas tam, kad šiai dienai, kol Ukrainoje nėra tinkamos gynybos nuo balistinių raketų, kad jie galėtų kuo daugiau atakuoti Ukrainą, padaryti kuo daugiau žalos šiai dienai, prieš žiemą, ypatingai tikriausiai ir per žiemą tai bus naudojama daroma, kol jie dar turi tą langą, kol Ukraina neturi tinkamos oro gynybos nuo balistinių raketų, jie tą langą išnaudoja. Bet reikia suprasti, kad jie aukoja savo ateities oro gynybos atsargas. Labai svarbios oro gynybos, nes kaip tik būtent ateityje ukrainiečiai jau vis tiek turės tą savo antibalistinę sistemą ir ar tai pradės gauti kažkokias raketas, ta oro gynybos tvirties, užsivers rusų langas. Raketų jie nepasidaro daug. Ar tai būtų gynybinės raketas, ar puolamasios raketos, nes komponentus Rusijai gauti sunku, todėl jie turi rinktis. Ar daugiau gynybai gamintis, ar puolimui gamintis. Šiai dienai jie viską deda į puolimą. Ir vėlgi grįžtam prie truputį atgal. Ukraina pradės gaminti savo balistinės. Ir plės tą gamybą. Rusijos oro gynybos raketų kaip tik bus atsargos išsemtos, įskaitant labai svarbių S-400 raketų. Ir man čia buvo toksai wow momentas, kai sužinojau, kad jie aukojo savo ateities oro gynybos amuniciją tam, kad šiai dienai atakuoti, bet ir man čia tokia mintis yra į platesnę temą pereinant, bet aš tai dar paliesiu ateities epizoduose, kad turiu tokį asmeninį įtarimą, kad Rusija mobilizuojasi paskutiniai atakos bangai. Nes jie žino, kad jiems viskas baiginėjasi ir jie tiesiog mes viską, ką turi dabar. Nes su šitom visom ir lygiai taip pat, kalbant apie atakos raketų gamybos kiekius, daug kas praneša, kad rusai plečia savo raketų gamybą. Ne. Va čia ir yra tas momentas. Rusai patys savo gamybos baisiai neplečia. Jie tiesiog, naujų raketų nepagamina. Jie pergamina senas esamas raketas į puolamasis raketas. Ir plus, jie, kadangi jaučia stygių, o nori palaikyti puolimo tempą, jie kviečiasi korėjiečius pas save, šiaurės korėjiečius, išbandyti savo raketas. Tai pačios Rusijos, toks realus raketų gamybos augimas, jo nėra. Čia lygiai taip pat kaip su tankais buvo daug kas kalbėjo, o rusai labai plečia tankų gamybą. Ne, rusai realiai tankų gamybos neplėtė. Jie tiesiog perdarinėjo daug senų tankų. Bet naujų tankų jie pagamino pakankamai mažai. Netgi trumpam net paliesiu gerai, kai paminėjau tankus. Tarp kitko, rusai iki šiol nepasigamina tiek tankų, kad kompensuotų nuostolius fronte, kalbant apie visiškai naujus tankus. Vis dar traukia senienas paskutinės, bet tų senienų toks kritinis stygius yra, kad šiai dienai jie dar nei kiek neatstatinėja savo tanko, parko. Nedaugėja. Ir lygiai taip pat su raketom, sakau, yra iliuzija, kad jie gaminasi daugiau raketų, kalbant apie atakos raketas, bet jie tiesiog perdarinėja kitas į šitas.
o ne kažkaip baisiai daug naujų gaminasi. Ir perdarinėdami tas į tas, jie tiesiog aukoja savo ateities gynybą. Tai va labai šūna. Tai va Rusijos dydis yra problema. Yra problema tas, kad kai kurios sistemos jau trūksta raketų šiai dienai. Ir problemą matome tame, kad jie yra priversti iš kritinių savo objektų atitraukinėti oro gynybos sistemas į kitas svarbesnės vietas, nes vis pirma Ukraina ir pačias sistemas atakuoja ir naikina. Ir va kritiškų raketų stygius atsiras vėliau, kai Ukraina pradės naudoti daugiau savo balistinių ir visų kitų raketų, nes Ukrainos tiesiog šitie gamybiniai pajėgumai plečiasi ir plėsis. Tai va tiek žinių apie Rusijos problemas. Aš manau, kad nėra taip va dabar jiems šiandien kaip Ukrainoje, kur jie neturi kažkokio specifinio ginklo apsiginti, bet pilnumoje tas visas jų gynybinis ratas tiesiog antiek rėtėja, kad vieną dieną tikrai luš. Tai vien už tai, kad jiems nesiseka. Parašykit komentarą, ką jūs manot, o gal ką jūs dar žinot apie jų problemas. Prisijunkit prie kanalo. Ir dar kartą noriu padėkoti visiems, kurie nuperka man kavos, nes tai yra labai šaunu. Dėkui jums už tai ir susitiksime sekančiame epizode.